Sveiki, Delfi žiūrovai. Su jumis sveikinasi nuotaikinga gyvūnų laida Duok Leteną. Šį kartą laidoje labai įdomi istorija. Pirmą kartą mes pasikvietėme pasikalbėti Aną, kuri augina tarnybinį šunį Uzi. Ji papasakos, kaip atrodo kasdien sunkiai dirbančio šuns kasdienybė ir kokias savybės turėtų žmogus, norintis dirbti kinologo darbą. Vienas iš retesnių tokių kartų, kada pasikviečiam pabendrauti su tarnybiniu šunimi, nes, na, paprastai bendraujam su šeimininkais, kurie tiesiog augina augintinį ir jis jokių funkcijų neatlieka. Tai va šį kartą kalbame su Ana ir su jos augintinė Uzi, kuri iš tikrųjų labai svarbu vaidmenį mūsų visuomenėje atlieka, bet pirmiausia, aš turbūt paprašysiu, kad jūs man papasakotumėt apskritai, kaip jūs sugalvojot štai tokią kinologijos profesiją ir kodėl galvojot net dirbti su tais tarnybiniais šunimis? Šitas noras kilo prieš 12 metų. Tuo metu aš dar dirbau Klaipėdoj, policijai, patrulių rinktiniai. Noras būti su šuniu buvo nuo vaikystės. Ane? Tie šunis, aišku, buvo vaikystėje ten kažkoks paprastas, ane, šuniukas, paskui ten atsirado ten kokį ir spanielis, ane? Bet norėjau tokio rimtesnio šuns. Aš labai, labai norėjau visą laiką vokiečio vyganį, bet gyvenam bute ir kažkaip mama sakydavo, ai, gal ne, gal ne. Ir paskui tas noras truputėlį buvo prisižiūrėjau, sakykim, tų amerikietiškų filmų, kur ten karo šunis ir taip, o, sakau, viskas noriu, noriu į kariuomenę, noriu su šuniu dirbti, bet keliai nuvedė į policiją. Ir policija, Klaipėdoj tuo metu nebuvo nei vieno šuns. Ne? Jie buvo pasienį, jeigu reikėdavo kažkur, tai pasitelkdavom pasieniečius pagalbą. Ir kažkaip aš vieną dieną tiesiog atėjau, sakau, nu, aš noriu būti kinologė. Nu, visi pasijokė, bet sakau, nu, aš tikrai rimtai noriu, pradėjau ieškoti šuns. Tada gavosi taip, kad man iš kito kinologo davė jau suaugusi šunį. Jam buvo apie 3 metus, nu, tai buvo, sakykime, mano pirmo šuo, kažkokia patirtis, pradėjau mokytis, važiuoti į tos kursus, bet po kažkiek laiko išriškėjo jo sveikatos sutrikdymą turėjo, ten buvo kažkas su letenom ir jį tiesiog nurašė. Nu, jisai išėjo iš tarnautą poilsį. Ir sakau, nu, man patiko, kaip sakant, biškį pabandžiau, sakau, man patiko. Ir tada vat ieškojom ir radom tos belgiukus, pasiėmiau aš tą savo pumą ir prasidėjo tas kelias. Ilgas, labai labai, kaip sakant, su nuotykiais, su viskuom, nes šuo buvo tikrai, jeigu palyginti su dabartiniu, tai buvo problemų labai labai daug jo. Nu, tai ir buvo, kaip sakant, ir man iš ko mokytis, ir jai iš manęs mokytis, tai va, tai bet to pasikoje buvo labai geras tandemas, tikrai labai labai fainiai mes su ja dirbom. Ir dirbom mes policijai, kol jai sukakos 6 metai, tada va, aš persivedžiau jau dirbti į vadovybės apsaugos tarnybą. Dar kažkiek puma padirbo, bet kadangi jo jau buvo 7 metai, buvo laikas jau imti kitą šunį. Ne? Kaip sakau, tie 2 metai, ne, kol tu ruoši jauną šuniuką, ne? Tai dar šitas dirba. Kad nebūtų taip, kad vienas išeina į pensiją, tada 2 metai tu ruoši naują ir tu dirbi be šuns, ne? Nors tavo funkcijos yra dirbti su šuniu. Ne? Tai va. Ir pradėjau ieškoti šuniuką, labai labai norėjau. Turėjau savo kažkokius kriterijus, Lietuvoje nieko neradau. Tai buvo kažką tokio, ko aš noriu, Ukrainai. Bet ten reikėjo laukti apie 2 metus. Nu, aš sėdžiu, kaip aš sakau, laukiu, nes kol pas puma dar dirba. Ir paskui, iš tikrųjų, taip spontaniškai, irgi kolegė, kinologė, sako, va, yra Olandija, ten pas mano pažįstama vada, atsivedė, faini šuniukai, atsiuntė tiesiog man nuotrauką, kaip aš toj dėžutėj tenais gal 13 tų šuniuko, ne, ir aš taip žiūriu, sako, va šitą noriu. Man sakau, reikia, kad garsų nebijotų to ir viskas. Nu, kaip sakant, nusintė mano pagidavimus tam veisėjai, jisai kažkiek socializavo, padirbo ir už 2 mėnesių jau iš Olandijos man parvežė va tokį grožį. Ir
kaip aš sakau, turėjau ir pumą, ir ją. Iš tikrųjų, visi galvoja, kad nu, sunkia, ne, kai yra va, ta pamaina, jie ruošta. Ne. Bet šiaip puma buvo pakankamai tokia tolerantiška, labai gerai priėmė Uzi. Atėjus dviese kartu, tai taip, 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 jo, paprasme, kažkiek ir padėjo, nesakau, tas mėgdžiojimo būdas, ne, jai integruotis į visą tą darbą. Tai va, tai ir paskui jau išlaikiau egzaminus, ne, 2 metų va, su Uzi, tada perėmėm visą tą vairą darbą Uzi, o puma išėjau iš tarnautą poilsį. O tos treniruotės, jūs sakote, kad netgi yra ir egzaminai tam tikri. Gal galite šiek tiek papasakot, kaip tas treniruočių visas tas etapas atrodo? Ar jūs į kažkokius tai užsiėmimus važinėjate? Mm-hmm. Taip tariant, kaip tai, kad žmogui visai apie tai nežinančiam būtų lengviau įsivaizduoti? Kaip tai atrodo? Tai vat, pačia pradžia, ne, kaip aš sakau, aš įsirinkau šitą šuniuką, man jį parvežė. Vėsėjas kažkiek socializavo, nu, kiekam, to, ko man reikia, kur bus reikalinga darbai, ne? Tada eina testai, ne? Testai tai yra tokie, sakykime, pačioj pradžioje tokie bendri, kad ten nebijotų kažkokių dangų, garsų ir taip toliau, ne? Tada po kažkiek laiko vėl testukas, ne, ar viskas gerai, nes būna, kai keičiasi dantukai, irgi būna kitiem šunim, nu, truputėlį sudėtingiau. Mes praėjom vieną kitą testą, tada va prasidėtas darbas. O darbas ir prasideda taip. Visų pirma, pagrindas eina bendras paklusnumas, ne? Labai reikia daug dirbti, ne? Nes jeigu neturėsi bendrą to paklusnumą, tu pamatu, ne, nu, tu, tavo šuo galės ieškoti, ne, ten, sakykime, ir narkotikų, sprogmenų, bet jeigu tu jo nevaldysi, ne, kaip mes galėsim, ne, dirbti. Tai va, visų pirma, tas kontaktas, tas paklusnumas ir paskui jau paieška. Iš tikrųjų, daug dirbom, daug bendradarbiavom su FSAT, su Lietuvos kariuomenė, ne, važinėjomės pas jų kursus, su muitininkai irgi. Tai nuolatinis tas procesas? Tai nuolatinis procesas ir yra, kad galvojat, kad 2 metai su kaku išlaikom egzaminus ir viskas, ir daugiau nebemokomės. Ne, mes mokomės visą gyvenimą, ne, nes egzaminus mes laikom kas 1,5 metų, ne, nuo to priklauso iš priemoką, ne, mano, ne. Nors jos, sakykime, ne, bet gaunu aš prie algos, bet lieku, mes pasidalinom draugiškai. Ir visą laiką, tai būt būna į metus, kokius 2-3 kartus, ne, plus dar visokie kursai užsienį. Mes ir važinėjomės ir Estiją, ir Latviją, ir būna vat, kariuomenė, kai bendradarbiavom, ir inžinierių grausmas, ir šiais metais tai labai buvo faina. Patirtis ir man, ir Uzi, nes mes ir su malūnsparniu skrydom, ir leidomės nuo 5. aukšto su virve. Nors tai buvo pirmas kartas ir ją, ir man, bet va, sėdim čia, vadinasi, viskas gerai. Tai va, nuolatinis mokymas. Ane. Bet man taip klausantis atrodo, na, šuo toks yra dalykas, gyvūnas vis dėlto, kuris turi savo charakterį, turi savo poreikius. Nebūna tokių dienų, kada reikia dirbti, bet noro nėra. Ir tada reikia kažkaip ar susitarti, ar kažkokių paskatinančių priemonių ieškoti, ar tokių dalykų nebūna, iš šuo jau ištreniruotas ir jis žino, kad reikia dirbti. Būna. Jo, jūs iš tikrųjų labai gerą klausimą tokį uždavėt. Labai tas išryškėjo per NATO, kai reikėjo ištisai dirbti dieną, 2, 3, 4, 5 savaitę, ne? Nes nu, mes pradėjom ne tik tom dienom dirbti, ne, kai buvo tas sametas, o žymiai anksčiau. Tai va, taip, šuo, tai yra, nu, tai yra gyvas padaras, tai yra natūralu, jisai kaip pavargo, jisai ir nedirbs. Jo. Nu, pagal viską ir yra, kad tu turi duoti poilsio, ne, be žmonės, mes dirbam, ne, mes žinom, mums reikia atlikti šitą darbą, šuo pavargsta, jis parodo man, aš pavargo, man reikia poilsio, ne, nes jeigu tu per prievartą pradėsi, nu, tada nukentės tavo ir šuns kontaktas, ne, jisai tau tiesiog, kaip savo šeimininkai pasako, taip, man reikia poilsio, ne. O vat, labai tokį gerą, iš tikrųjų, palietit aspektą, tokį išbandymą tiek visai Lietuvai, tiek ir pačiai Uzi NATO summitas. Tai kaip ten sekėsi dirbti? Vat, jūs sakėte, kad buvo ir pavargimo, ir to tokio, na, galbūt prašymo pailsėti. Bet apskritai, kaip pačiai Uzi, nes, na, iš tikrųjų, didelis išbandymas, neįdinė diena turbūt.
Iš tikrųjų, čia ir buvo toks, sakykime, vienas iš didesnių jos karjerai. Ir pakankamai praėjo viskas labai sklandžiai. Jo gal buvo kažkur tokių jau tikrai dienų į pabaigą, kai jau matėsi, kad šuo tiesiog tikrai pavargo. Pavargo, tai, kaip aš sakau, tada jau daugiau darbo aš paėmu ant savęs, ne? Nes tai yra natūralu ir mes turim saugoti. Mes atsakom už tuos, kurias priaukinam. Aš negaliu iš jos išspausti viską, nes jai dar dirbti reikės. O kaip tas darbas atrodė, ką jį ten darė? Mes, būtent mūsų funkcija buvo, kai mes, nes buvo atvažiavę ir iš Estijos, ir iš Latvijos kinologų, iš tikrųjų labai buvo daug pagalbos, ačiū jiem visiems, ir Lietuvos kariuomenė, ir SATAS. Mūsų buvo funkcija tikrinti automobilius. Tai diena būdavo po 50, ne? Pačioj pradžioj, kai mes dirbom, tai mums reikėjo patikrinti iš vis apie 500 mašinų. Tai buvo per dieną, bet aišku, buvo apie 10 šunų. Tai paskirstėm, viskas sklandžiai. O paskui jau tenais mes likom tris šunis. Tai va, ir dieną būdavo po 50 automobilių. Ir ten reikėdavo patikrinti, ar nėra kažkokių sprogstamųjų užtaisų. Taip, nes automobiliai jie išvažiuodavo, grįždavo ir negalėdavo žinoti, nes kur jie buvo, kur stovėjo, kažkas, ne, gal kažkas kažko tenais nedažiūrėjo ar kažką, tai yra patikra automobilio, tai yra išorė ir vidus. Kokie yra ženklai, kada šuo jau iš tikrųjų kažką randa, kaip jisai parodo ir kas vyksta po to? Sustingsta. Jeigu šuo randa kažką įtartino, ne, tai yra tie kvapai, kur šuo žino, ne, nes gali būti, jau sakau, įdėti tiesiog maistelio, ne, šuo kitaip reaguos, ne, jisai, dabar jis merodys, kad ten kažkas yra. Ne, kažko, ko aš galbūt norėčiau. Jo, tai, kaip aš sakau, mes galim ten difrų kažkokiu įdėti, ne, šuo reaguos visai kitaip. Ne. O kai jisai žino tą kvapą, kurį mes treniruojamės, tai jisai tiesiog sustingsta. Jisai turi parodyti man. Taip jisai mokytas, tai jisai tiesiog prieina ir sustingsta. Tai gali būti stovėdamas, sėdėdamas, gulėdamas ar ne, bet jisai va ten ir žiūrės taip sustingęs. O kažkokių tai gauno paskatinimo priemonių, ar tai kažkokių skanukų tuo metu dirbant, ar galbūt vėliau pažaisti, kaip yra tas šuo apdovanojamas, nes turbūt ne visada pavyksta kažką tai surasti. Taip, tai va, aš sakau, dėl tokio, kaip kartais pajokaujam, kad sakau, nedėkingas tas jos darbas, ne, bet dėkingas mums visiems, kad ne kiekvieną dieną neranda tos sprogmenų, ne. Ir gaunasi visiems, tu darai tada treniruotis, imituoji kažką, ne, kad paskatinti, ne, nes jeigu tu visą laiką ant tų tuščių ieškosi, dings motyvacija, ne, kad stovi niekada nieko neranda, ne, tai vat užtat ir mes ir darom tos treniruotis, tai paskatinimus, tai yra pagrindas, tai yra skanukai, ne. Ir kas mes turime tokį žaislą. Žaislas. Aišku, tai gali būti ir kamuliukas, ar dar kažkas, tai jau viskas. Jau žaidimas tai yra šuniui aukščiau už viską. Pakalbėjom apie NATO summitą, iš tikrųjų, tą tokį darbingą laikotarpį, svarbų renginį, trukusį kelias dienas. Ką UZI veikia kitomis dienomis? Kaip atrodo jos darbo diena? Mūsų darbo diena atrodo taip. Ne? Mes ryte atvažiuojame darbą, suskirstom kur kas dirbs, ne, nesakau, pamainoj būna ir du šunis, ne, yra tam tikri objektai. Ir tada, jeigu man leisim kažkoks darbas yra po pietų, aš turiu to laisvesnį laiką, tai mes tada treniruojamės. Ne, mes treniruojamės ne tik tą paiešką, ne, mes treniruojamės ir bendrą paklusnumą. Ir turime aikštelę visokių tenais, kažkokių cirko elementų, ne, nes tai gerina kontaktą. Ne, ir, kaip sakau, šuo visą laiką turi pasitikėti šeimininko, aš turiu šunį pasitikėti. Tai būna kažkokie paprasti dalykai, ne, kaip aš sakau, ten kažkokias komandas suktis ten, ar tas pats lėtinių davimas, ne, tai yra tokie for fun, bet tai yra tiesiog, kad mes kartu. Aš galėčiau ją pastatyti į voljerą ir kol mes išvažiuosim. Ne, tu ko daugiau praleidi laiko, to fainiau ir tau ir šuniai. Ir paskui tada mes važiuojam kažkokią objektą, ten atidirbam, tada grįžtam, tada pailsim, pavalgom ar kažką. Tai va, kiek mes turim darbų, tiek mes paskirstam, o vakare grįžtam namo, vakarienį ir mėgoti.
O apskritai, jeigu mes kalbėtume apie šitą darbą, kurį jūs dirbat, ar išskirtumėt kažkokias žmogaus savybės, kurios būtų reikalingos, na, kitaip tariant, vieniems galbūt tinka, kitiems ne. Tai kokiam žmogui šitas darbas tiktų ir kokiam nelabai? Oi. Galėčiau pasakyti, nes kažkada pati taip galvoju, kad svarbu mylėti šunį ir bus viskas gerai. Ne, iš tikrųjų savybė yra tokia, kad tu turėtum norą ir kantrybės, nes nebus taip, kad tu gauni šuniuką ir jisai tiesiog, va, gerų tenais tėvų užaugo pats iš savęs. Labai reikia daug darbų įdėti. Jeigu pas ten nėra tokios savybės, kad dirbti iki galo ir labai kruopščia, ne, tai tada tau bus sunku. Nes už tavęs nieks to darbo nepadarys. Būtų labai paprasta, kad aš ateičiau, sakyčiau, noriu būti kinologė, duokit man šunį jau paruoštą, ne? Tai visi taip norėtų, tada būtų paprasčiausia, ne? Bet kai tau reikia nuo 2 mėnesių, ne, kaip, praktiškai kaip ta kūdikė, ne, tenai su jo sėdėti, dirbti, tai yra sunkus dalykas. Ištvermės reikalauja, kaip tariant. Taip, ištvermės, tos kantrybės, nes kartais žmonės tiesiog, nu, sako, o aš noriu, o paskui, o man čia reikia, žinot. Reikia ir valyti, ir maudyti šunį, ir dresiruoti, ir tiesiog būti su juo, ne? Nes, nu, vienas tas dalykas, kad kai tu pasiemi šunį, jis turi jau su tavim gyventi, o tai kartais suteikia kažkokių nepatogumą, ne, tu nori išvažiuoti atostogauti ar dar kažką, kažkam palikti, kas prižiūrės, kas ten su juo ką darys. Tai labai jums ačiū už pokalbį ir linkiu, nors gal Uzi ir norėtų, linkiu, kad jūs tų blogųjų tų medžiagų, kurių jį neturėtų rasti ir nerastumėt, ir linkiu sėkmės jos darbuose ir nuotykiuose. Ačiū už pokalbį. Ačiū jums. Pasirodo, radiatoriai mūsų kambariuose taip pat sausina ir augintinių odą, bei kenkia jų kailiui. Tad rubrikoje klausėme veterinaro, kviečiu pasiklausyti Viktorijos patarimus, kaip drėkinti kailį ir kokias priemones tam naudoti. Prasidėjus šildymo sezonui, mes ir žmonės ir gyvūnai pradedam jausti, kad sausėja oras, automatiškai pradeda sausėti ir žmonių, ir gyvūnų oda, tame tarpe ir šuo, ir katė, mes šnekam apie šitos gyvūnus. Ir gali pradėti šeimininkai pastebėti, kad atsiranda tarsi mažų arba didelių pleiskanų ant kailių. Ne? Ypatingai tai matosi ant trumpaplaukių gyvūnų, taip pat neatmeskim ir visų ilgaplaukių, kurių kailis yra vadinamas dvigubas su pokailiu. Šeimininkai tada pradeda labai panikuoti ir prasideda gyvūnų maudimas, ar ne, kad tas pleiskanas visas išplauti. Maudimas jisai dar labiau nuplauna riebalinį sluoksnį ir mes susiduriam su dar didesnė problema. Pagrindinis dalykas, ką mes turėtume kaip šeimininkai daryti, tai drėkinti kailį ir iš išorės, ir iš vidaus, ar ne, nes mūsų pagrindas yra užmaitinti odą, nuo jos priklauso kailio būklė. Tai reiškia, ir šunim, ir katėm galima duoti riebių rūgščių papildus. Tai yra lašišų aliejai, kitų žuvų aliejai valyti, ar ne? Yra lašai ant sprando, kurie skirti būtent lipidiniam sluoksniu užmaitinti. Tai visą laiką kreipdamiesi į mūsų gydyklą, aš kaip dermatologė pakonsultuosiu, padėsiu atitinkamą gydymą pritaikyti esamai būklei. Taip pat paminėčiau, kad reikia atkreipti į kailio būklę esant šaltajam sezonui ir gyvūnam, kurie auginami lauke, voljeruose arba palaidai teritorijoje. Reikia labai atkreipti dėmesį, kad kailis būtų gerai iššukuotas, nes ilgaplaukiai šunis pradeda augintis pokailį žiemai, kad būtų šilta, ar ne, ir prasideda kailio vėlimasis. Kai yra susivėlęs kailis, jisai automatiškai kaupia labiau drėgmę ir mes galim turėti kitas odos problemas, tokias kaip iššutimus, šlapiuojančias egzemas, ar ne? Tai labai labai yra svarbu šituo pasirūpinti. Vėlgi tiem patiem gyvūnam galioja, kad rekomenduojama yra duoti riebių rūgščių, kad oda prisimaitintų riebalą, sakykim šitaip. Ar tai reiškia, na, kad šaltuoju sezonu galbūt reikėtų tuos gyvūnus ir mažiau maudyti, gal šiek tiek rečiau, tarkim, negu įprastai? Taip, žinoma, tas maudimas vėlgi labai priklauso nuo gyvūno gyvenimo būdo, ar ne? Jeigu tai yra laukinis voljerinis gyvūnas, tai maudimas žiemą rudenį yra iš vis nerekomenduojamas,
nebent tai yra kažkokia odos patologija, kur reikalingas yra gydymas, tuomet jau gyvūnų rekomenduojama yra šiek tiek paauginti namuose, ne, kol tarkim odos visos problemos yra gydomos. Jeigu tai yra naminis gyvūnas, mes turim dabar labai šlapią sezoną, ne, kada gyvūnai grįžta labai murzini, tai rekomenduoju naudoti paprasčiausiai vandenį, nuplauti visą purvą arba specialias drėgnasias servetėlės skirtas gyvūnom, kurios kartu dezinfekuoja, nuvalo purvą, bet kiek įmanoma rečiau naudoti šampūnus, kurie nuplautų tą riebalinį sluoksnį. Taip pat apsiriboti šiek tiek su dažnesniu kirpimu, ne, nes žmonės pradeda prieš žiemą vėlgi, kad galvoja, aprengsiu gyvūną ir pradeda labai skusti tos kailius. Tai šiek tiek čiučiut ilgesnį kailį palikti, kad oda nesitraumuotų su aplinkos poveikiu turėdama. Čia turbūt svarbu ir tam tikrą šampūną ar nenaudoti, jeigu na, jau maudome, kad jisai per daug nesausintų tos odos ir taip, kailių. Taip, būtinai yra naudoti gyvūnams skirtą šampūną, nenaudoti visiškai žmonių, nes mūsų ir žmonių odos pH ir gyvūnų pH odos skiriasi. Ir mes galim padaryti didelę meškos paslaugą išmaudę žmonių šampūnų. Ir naudoti raminamuosius galima su avižų pieneliu, hipoalerginius, drėkinamuosius šampūnus naudoti. Nepamiršti, kad visiems iš eilės gyvūnam, ar tai yra trumpaplaukis ar ilgaplaukis gyvūnas, galima naudoti kondicionierius, kaukės. Ne, mes taip vėlgi užrakinam drėgmę ant kailio, ant odos. Kokie požymiai gali na, išduoti, kad gyvūnas na, susiduria su ta odos kailio ar nesausėjimo problema, ar tai pleiskanojimas tik tai, ar dar kažkokie požymiai? Atsiranda niežulys, dažniausiai oda yra išsausėjus, gyvūnas pradeda iš niekur nieko kasytis, gali atsirasti pleiskanos, jos dažniausiai būna visiškai ant odos arba šiek tiek pakilusios nuo odos, prisitvirtinusios prie kailio. Gali atsirasti raudonumas, ypatingai jautrų šunis, kurie yra alergiški, ne, jiem rudens sezonu prasideda rudeninės alergijos tam tikrų žolių atveju. Ne, sausesnis oras namuose padaugėja dulkių ar kučių sandėliavimo ar kučių, kas vėlgi alergiškų gyvūnų ženkliai labiau sukelia niežulius. Bet pagrindas, jeigu yra sausa oda, mes turėsim niežulį, paraudimus ir pleiskanas. Kai pasijungia šildymas, rekomenduoju naudoti specialius lašus ant sprando, kurie primaitina lipidinį sluoksnį. Taip pat yra drėkinamieji purškalai, kuriuos naudojant kartą į dieną, kas antrą dieną pagal gamintojų nurodymus arba veterinaro, jie taipogi dulksna padengia kailį ir odą, kurie keramidai, peptidai drėkina ir kailį ir odą. Pagrindas mūsų yra užrakinti drėgmę, ne, kad gyvūnas nesausėtų. Ypatingai tai galioja katėm, nes jom pradeda daryti šaltą. Jos pradeda gulėti ant radiatorių, arčiau šildymo visų objektų, ar ne, ar tai židinys, radiatorius, ir jom ženkliai pradeda labiau sausėti kailis. Galim pamatyti, kad katė pradeda save intensyviai prausti, tai gali būm signalizuoti, kad katė niežti, ne? Tai va, tai kates vėlgi reikia žiūrėti, kaip to odytė atrodo. Tai yra viskas, ką norėjome parodyti laidoje. Visus duokletena laidos įrašus galite rasti Delfi portale. Su jumis atsisveikinu iki kitos savaitės.